Europos olimpinis komitetas įpareigota švęsti olimpinę dieną. Jame švenčiama kasmet ir šiemet ją turėjom Panevėžyje už mano nugaros Senvagė. Šiandien daugybė panevėžiečių ir Panevėžio svečių galėjo išbandyti daugiau nei 100 įvairių veiklų, rinkti taškus, laimėti prizus, pasilinksminti ir užbaigti šią dieną Monikos Linkytės koncertą. Aš šiaip labai faina, nes pirmas dalykas tai yra mano gimtajam mieste. Labai faina, kad visi šiaip domisi tuo sportu, ateina, va, tas visas rungtis išsibando ir labai smagu, kad mes Lietuvą tokius renginius turim. Visų pirma, galima pabandyti tai, ką kiekvieną dieną daro mūsų olimpiečiai. Tai yra būtent jų niuansas, jų rungtis išbandyti čia gyvai, būnant savo mieste, šį kartą Panevėžyje. Visa bendruomenė susibūrusi į šį sporto renginį, kur gali patirti tikrai geras olimpiečiai. Šiemet turbūt man yra pas geriausias ir spūdingiausias sporto šventė. Labai patiko daug žmonių ir apskritai, kiek yra tų sporto rungčių, sporto federacijų. Net neįsivaizdavau, kad gali būti ar ne Lietuvoje ir kur jos yra kultivuojamos vis dar, tai net pati išbandžiau iš tikrųjų ir buvo labai smagu.